Aš sakyčiau, vat vieno dalyko, ko neįvertinau, tai yra vis tik tai ta garsioji amerikoniška frazė dar 92 metais na, nukalta, kaip jie sako, arba sukurta, it's the economy stupid. Tai yra tai ekonomika kvailelė. Ir dabar pagal visus duomenis jau čia, kas yra įmanoma, galima sakyti, kad tai yra pagrindinis, esminis ir na, absoliučiai dominuojantis veiksnys, kuris nulėmė šitų rinkimų rezultatą. Tai yra būtent rinkėjas balsavo net ne už ekonomiką, nes vėlgi, jeigu žiūrėt į Amerikos makroekonominius duomenis, pavyzdžiui, kokios nors, nes nu, kalbė ekonomika, tai yra nu, ekonomikos būklė. Tai Amerikos ekonomikos būklė yra gera. Pagal visus parametrus Amerikos ekonomikos būklė yra gera. Problema, kad Amerikos rinkėjas savo kišenėje jos nejaučia. Ir va čia buvo pagrindinė problema, kuri daugiau, aišku, tų problemų ten susideda daugiau, kuri, na, bet ekonomika iš esmės nulėmė tai, kad Trumpo pergalė yra na, visiškai tokia triuškinanti, neabejotina, ten be to, kad jisai, pavyzdžiui, šį kartą laimėjo 5, na, ten vėlgi, kai bus galutiniai rezultatai, galima ten bus tikslinti, bet, na, plius minus 5 milijonais daugiau balsų visos Amerikos mastu negu Harris. Ir tai yra didžiulis skirtumas. Pavyzdžiui, ten, kai Trumpas laimėjo, nes Amerikoje dėl tos rinkimų sistemos, kur na, rinkikus jie renka tose valstijose, tu gali laimėti rinkimus, tai yra turėti daugiau rinkikų ir galų galę laimėti rinkimus, bet iš esmės pralošti rinkimus nacionaliniu mastu, tai yra, na, vat, pavyzdžiui, 16 metais, aš dabar tiksliai neprisimenu, bet berods 3 milijonai buvo, tai yra Hillary Clinton laimėjo prieš Trumpą visos Amerikos mastu 3 milijonais, nepaisant to, Trumpas laimėjo rinkimus, nes laimėjo tas pagrindinės sviruojančias valstijas. Tai šį kartą atvirkščiai, šį kartą Trumpas laimėjo ne tik sviruojančias valstijas, tai yra iš esmės laimėjo visas sviruojančias valstijas, plius jisai laimėjo visos Amerikos mastu. Tai yra na, milžiniška pergalė, plius visi, vėlgi visi kiti ten pjūviai rodo, kad į Trumpo pusę pajudėjo na, visos socialinės grupės, visi ten amžiaus grupės, vyrai, moterys. Čia nepaisant to prasto bairiuko apie puertorikiečius? Kas įdomiausia, lotinai irgi lotinus, Trumpo parama tarp lotino amerikiečių irgi išaugo. Tai yra na, visiškai tas, na, vėlgi, dabar negali taip tiksliai sakyti, kad jisai visiškai nesuveikė, nes galbūt jinai buvo išaugus dar labiau, o paskui sumažėjo. Tai, bet iš esmės, žiūrint, tarp latino amerikiečių irgi ta parama padidėjo. Tai yra visose, sakau, visose socialinėse grupėse, visose tautinėse grupėse, nu, visur, iš esmės, Trumpas savo populiarumą išsiaugino. Ir vėlgi atsakymas yra paprastas, tai yra būtent ta kišenė. Bet jeigu ne iš tos, vat, grinai, na, kaip čia pasakyti, ta pagrindinė priežastis kišenė, tai kas nulėmė Trumpo pergalę yra Bidenas. Tai yra, netgi ne taip aš pasakyčiau, yra trys pagrindinės priežastis, kurios nulėmė ir jos yra Bidenas, Bidenas ir Bidenas. Tai yra, ir čia ne šiaip vat, dėl to, kad, nu, skambiai va, čia taip pasakyti, čia sugalvojau taip. Tai yra iš tikro, tai yra pirmas dalykas, Bidenas, na, pirmiausia, jisai neleido, na, šitam, pirmiausia, jisai, ne, pradėsiu nuo to, Bideno administracijos 4 metų politika buvo per didelė našta ant Harris pečių, kurios jinai niekaip negalėjo amortizuoti. Tai yra, nes jinai pati buvo šitos administracijos dalis, tai yra, jinai niekaip negalėjo, ne čia vat, yra geras, nebeatsimenu kur, bet geras posakis buvo, kad maždaug, na, kadangi kaip ir Harris rinkimų kampanija visados akcentavo tą na, demokratijos ten būklę ir visą kitą, tai iš tos pusės, kaip ir buvo pasakymas, kad maždaug, na, mes turėjom vieną kadenciją Harris, tai yra vieną kadenciją Trumpo ir nieko čia tokio baisaus neįvyko. Na, tai vėlgi tas argumentas kaip ir neveikia. Ir tada iš kitos pusės, kad maždaug, na, Harris ten kažką padarys geriau negu Bideno administracija,
Tai lygiai taip pat mes turėjom vieną kadenciją Haris, na, kad ir viceprezidento postė, ir nieko jinai to nepadarė, tai kodėl mes turim tikėti, kad jinai padarys. Tai yra, čia vėlgi, čia ne apie asmenį, ne apie šiuo atveju, ten paskui šiek tiek pasakysiu ir apie asmenį, bet šiuo atveju yra ne apie asmenį, tai yra per didelė našta Baideno administracija, tai yra per daug nepopuliari buvo šita, šitie 4 metai Baideno kadencijos, per daug nepopuliarus, kad administracijos žmogus, o čia vėlgi, jeigu tai būtų kitas respublikonas, tada galbūt ir galėjo būti kitaip. O čia yra administracijos žmogus. Tai yra administracijos žmogus iš esmės na, turi tą naštą ir niekur tu jos nenusimesi. Tai yra, čia yra Baidenas, pirmas Baidenas. Antras Baidenas yra, kad jisai neleido turėti demokratams stipresnio kandidato. Ir čia vat jau apie asmenį, aš vėlgi tada, kai Haris buvo pasirinkta, aš tada sakiau, kad vis vien blogiau už Baideną būti negali, o na, vat tas, kas ir įvyko, kad iš esmės Haris atgaivino visą tą kampaniją, sukūrė intrigą iki paskutinės minutės, tai visa tai yra būtent to dėka, kad Baidenas pasitraukė. Bet tuo pačiu aš visados pripažinau tą, kad na, tai tikrai nėra geriausia kandidatė ir nebuvo niekados geriausia kandidatė, ką šitie demokratai turėjo. O kas neleido išsirinkti geresnio kandidato? Baidenas. Baidenas su savo sprendimu, kad nepaisant savo sveikatos būklės, jisai, na, kaip čia pasakyt, vis vien jisai nori kandidatuoti ir jis vienintelis, jo įsitikinimas buvo, kad jis vienintelis gali nugalėti Trumpą, jisai neleido surengtų normalių pirminių rinkimų. Nu, jie vis vien formaliai buvo, bet buvo Baidenas ir kažkas ten toks, nu, visiškai iš nežinia kur nieks už jį nebalsuoja. Na, tai buvo Baidenas, tada išlindo jo visos sveikatos ir ten fizinės būklės problemos, jis galų galę pasitraukė. Čia va Mykolas, man rodos, kad kus minėjo, kad na, jeigu anksčiau būtų, galbūt, čia vėlgi tas veiksnys, kad Haris turėjo ten 3 mėnesius, iš esmės, na, kaip nors ir save pristatyti ir visa kita, bet aš manyčiau ne, aš manyčiau, kad Haris šitoj situacijoj prieš Trumpą ir šitoj situacijoj, kai, na, Baidenas sukūrė tą aplinką, kuri padėjo Trumpui laimėti su savo nepopuliarumu. Ten infliacija, ypač ten, kalbant apie ekonomiką, pagrindinis dalykas, kas irgi iš dalies objektyvus dalykas, nes nu, daugelis pasaulio valstybių dėl, nu, taip sprendė pandemijos problemą, iš esmės didindami, nu, spausdinami pinigus ir didindami pinigų kiekį ir su tuo sukeldami infliaciją, bet na vis tiek, tai yra Baidenas. Ir Baidenas neleido, na, nes jeigu būtų buvę pirminiai demokratų, normalūs pirminiai demokratų rinkimai, tikrai ne vienas kandidatas, lyginant su Haris, čia vėlgi ne ten, ta prasme, lyties požiūrės buvo, pavyzdžiui, ir moterų tenais, kurios būtų, mano galva, tikrai stipresnės už Haris. Jie galėjo turėti rimtesnį, stipresnį kandidatą. Ar tai būtų galų gale vis tiek lėmė tą pergalę? Na, vėlgi, čia mes dabar galim iš kavos triščių burt, bet priežastis, jeigu žiūrėti priežastis, tai yra ta. Na ir paskutinis dalykas, kas irgi Baidenas. Baidenas galų gale prie to, kad jis neleido pasirinkti na, to kito kandidato, jisai pats net na, nominavo Haris, taigi kai jisai traukėsi, jis pasakė, kad vietoj manęs eina Haris. Na ir nieks ten jau paskui nesiginčia. Jisai be to, va, tuo pasakymu, kad na, jisai ją iškėlė, jinai yra jo, na, buvo jo viceprezidentė, jisai užkirto kelią net rinkimų kampanijoje, jai atsiribot nuo viso to, ką Baidenas darė. Nes, pavyzdžiui, jeigu būtų koks nors kitas kandidatas, tai aišku, jisai nepultų ten sakyt, kad Baidenas ten yra nu, nevykėlis koks nors ten ar dar ką nors. Bet jam būtų žymiai lengviau atsiriboti, sakyti, ne, bet aš va šitoje vietoje gal aš ne visai sutinku, gal čia, na, ten, dėl bet ko. Nu, vat, pavyzdžiui, aš buvau didžiulis fanas Marko Kelly, Arizonos senatoriaus. Na, kai vat buvo kalba apie tuos galimus demokratų kandidatus, aš sakiau, kad geriausias kandidatas yra Markas Kelly. Buvęs astronautas, ten didvyris, bet ne todėl. Vienas iš, vėlgi, čia
kadangi aš jau pasakiau, kad ekonomika nulėmė, tai gali būti, kad ir vis tiek nebūtų, na, kaip čia pasakyti, nebūtų to poveikio, nes, bet jisai antroji temai, vien, nu, antra tema buvo svarbiausia – imigracija. Jisai būtų galėjęs sakyti visą laiką, nes jisai ne tik tai, na, sakyti, jisai per jau per visą tą Baideno kadenciją, jisai prieštaravo Baideno imigracijos klausimą. Jisai vienas iš tų žmonių, kurie ten, na, iš esmės vos ne respublikoniškos tos politikos, ne, gal ne visai respublikoniškos, bet visai kitos politikos, negu Baidenas laikėsi ir iš karto. Ir tu tokiu atveju tu jau gali sakyti, žiūrėkit, bet aš tai visada sakiau, kad, na, čia va, taip spėj, ir tada aš dar galėčiau spręsti, jam tada žymiai būtų lengviau atsiriboti nuo ir kitų dalykų, sakyt, na, kaip nors aš vis tiek kaip nors kitaip matau tos dalykus. Tai va čia yra trys, sakau, ne dėl tokio skambaus žodžio, bet tai yra trys priežastys, trys Baidenai, kurie užkirto kelią Haris pergaliai. Tai va čia yra esminis dalykas. Nu ir tada jau moteris neišgelbėjo. Moteris neišgelbėjo, nu, vat, kaip ir sakau, tie duomenys rodo, kad vis tik nepasitvirtino tą spalio staigmeną, kurią aš mačiau įvertinęs, įsianalizavęs daugybę duomenų. Tai vat. Tokios yra priežastys, na, vėlgi čia įvertinant ir mano tą neteisingą prognozę paskutiniu momentu, bet taip aš matau priežastys Trumpo pergalės. Bet čia yra, dar čia reiktų vėlgi toliau jau žiūrint, net ir į ateitį žiūrint, aš manyčiau, kad reiktų analizuotis vis tik tai, kas vyksta su Amerikos visuomenė, nes Tie procesai yra pakankamai pavojingi, nes dabar pereisiu pat prie to, ką aš sakiau, na, kas laukia ir pirmiausia nuo to, kodėl aš Trumpą laikau absoliučiu blogiu. Tai ir va čia yra susiję su visuomenė ir aš manau, kad pavojinga vėlgi. Čia nėra kažkoks Amerikos fenomenas, mes kitose šalyse tą patį galim matyti, bet na, šitoj geopolitinėje situacijoje, kai vyksta tas civilizacijų konfliktas, kai aš mėgstu jį taip vadinti tarp autokratijų ir demokratijų, tai yra labai pavojingas dalykas ir todėl aš ir vadinu Trumpą absoliučiu blogiu. Tai yra pirmas dalykas ir va, tikrai pirmoji vietoj, Trumpas yra nusikaltėlis. Ir mes turim situaciją, kai na, galingiausia pasaulio demokratija išsirenka savo vadovų nusikaltėlį. Nusikaltėlį, užtyčinis nusikaltimas. Tai vėlgi, vadinti nusikaltėliu, tai jau dabar mes galim po to, kuris buvo sprendimas, kada čia vasaros pradžioj, turbūt, ne, gal net pavasarį, ta prasme, kur iš esmės dėl piknaudžiavimo viso jis yra nuteistas nusikaltėlis. Tik tai tie, kad na, ta dabar čia bus dar tos apeliacijos, tai aišku, kai jis prezidentas, tai nieko ten nebebus. Bet jis yra nuteistas nusikaltėlis. Tai yra, bet aš net ne apie tai šneku. Jam grėsia ten kitos keturios bylos žymiai rimtesnės negu šita. Iš esmės, na, ten dėl tų pačių riaušių, ta prasme, to Kapitolijos, ten, nu, ten daug tų bylų visokiai yra dėl rinkimų, va, to viso, ta prasme, kišimos į rinkimus tenais, nu, daug ten tų visų bylų, bet esmė yra, kad aš, kai aš kalbu apie Trumpą kaip nusikaltėlį, tai aš aišku turiu galvoj ir, na, kaip čia pasakyti, pagrindinė priežastis, kodėl aš taip drąsiai jį vadinu nusikaltėliu, yra ta, kad jis yra teismo pripažintas nusikaltėlis. Bet jeigu... Konviktintas felonas pagal jų terminiją. Taip. Bet man pačiam yra svarbiau net ne tai, nes jeigu, vat, na, kas domisi, kas yra Trumpas, tai jo ryšiai su konkretus ryšiai, ne kažkokie ten menami, o konkretus ryšiai su mafija nuo verslo pradžios yra žinomi. Amerikos mafija? Pirmiausia, Amerikos mafija, New Yorko iš esmės mafija. O tada, vėlgi, kai kas sakytų, kad, na, vėlgi, oi, tai čia, na, praktiškai buvo visuotinė situacija tokia, kad ten visi nekilnojamo turto verslininkai su ta mafija ten kaip nors kažkokius santykius turėjo, nu ir kas. Nu, yra vienas dalykas, kai tu darai verslą ir darai verslą ten
na, tiesiog esi verslininkas. Antras dalykas, kai tu darydamas verslą turėjai visą gyvenimą ryšių su mafija. Tai čia yra vienas dalykas. Antras dalykas yra su Rusijos mafija. Tai yra žinoma, vėlgi, ta Felštinskio, na, pavyzdžiui, paskutinė knyga, bet čia ne vienintelis šaltinis, čia Rusijos, na, ta prasme, jis pats rusas, bet jis Amerikoje gyvena, na, tiksliau, Rusijos žydas, turbūt reiktų sakyti, bet jis Amerikoje gyvena nuo ten, nežinau, 90-mečio, turbūt, tai yra labai seniai, ne dabar kažkada išvažiavę. Amerikos pilietis turbūt yra. Jurijus Felštinskis, tai jo čia paskutinė naujausia knyga yra šimtmečio kombinacija, kaip tik iš esmės ten apie Trump, nu, ten tokia knyga apie Rusijos veikimo metodus, bet Trumpas yra jos centre, tai va ten apie Trumpo ryšius, ten yra toks Rusijos oligarchas Rybolovlevas, pirmiausia per jį, bet ten nuo pat pradžios, nuo tada, kai ten 80 kažkuriais metais Trumpas atvažiavo į Rusiją 1980 kažkuriais, tai yra, nu, dar Sovietų Sąjungos laikais. Tai tą irgi reikia turėti, nu, Sovietų Sąjungos laikais, nu, tikrai ne kiekvienas verslininkas atvažiuodavo į Rusiją. Tada jis atvažiavo į Rusiją, vėlgi ten per visas tas, na, daug ten tų visų sąmokslo teorijų, kad tada KGB ten kažkokį kompromatą dėl ten ryšių su Rusijos ten tom aktyviom kom jaunuolėm, kaip čia vienas toks terminas yra, na, prostitutėms. Interzivočkai. Jo. Prisimenu, prostitutės, kurios dirba KGB, visados tas yra visiškai, na, tai buvo ten visokių sąmokslo teorijų, kad, va, būtent čia ta surinko tokį kompromatą, tą kompromituojančią medžiagą, ir taip jį ten kažkaip ten vos neužverbavo ar dar kažką. Aš nesu labai linkęs tikėti va tuo, nes, na, tada galbūt galėjo ten būt kažkokie ir surinko, bet kad iki šiol tie dalykai veiktų, tiesiog Rusija netaip veikia. Rusija veikia, na, ten per ryšius, per visokius ten, vėlgi, iš tos knygos ir iš daugybių dalykų, na, vat, pavyzdžiui, Rusijos pinigai, grinai Rusijos pinigai, Trumpą išgelbė. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.